pernai išbandėjai save komentatorius amplua ir visai neblogai gavosi. Ar svarstytum galimybę po karjeros likti krepšinį, bet ne treniravimo pusėje, ne ten vadybos pusėje, bet labiau žiniasklaidoje? Taip, visai patiko, toksai tas nauja patirtis, žinoma, gavau ir gerų komentarų, ir prastesnių, bet šiaip jo, daug kas palaikė, visiems daug kam patiko, bet sakau, aš supratau, kad irgi reikia dėti labai daug darbo, daug domėtis ir tiesiog tiek su pačia kalba, ta stilistika, tai tikrai irgi reikalingas daug darbo, bet man asmeniškai patiko ir svarstyčiau tą variantą tikrai. Ruošiais ir rungtynėm, kaip manoma, tikrai? Ne, ta prasme, stebėjau tas rungtynės, bet Žalgirį, kaip komentavau, pusfinalį su Lietkabeliu buvo šiek tiek lengviau komentuoti, nes patys žaidėm ketvirtfinalio seriją su Žalgiriu, daug mačiau, daug su treneriais tą stebėjimo finalas, tai tiesiog iš to viso, kaip sakoma, stebėjimo rungtynių ir tų mažų detalių matymo, tai sakau. Aš taip gilinusi tiesiog į tas detalės, kur žmonės gal nemato ir gal nelabai jiem įdomu, bet norėjau parodyti, kaip viskas vyksta viduje, tie daug deriniai, kaip atkirtinėjimai, tokį kitų kampų pažiūrėti. Šokant labai taip toliau į praeitį, kaip prisimeni savo debiutą LKL? LKL debiutas, aha, nu aš manau, kad jo, jisai prasidėjo su Žalgiriu, pats tas LKL debiutas, sakau, jo, su Žalgiriu, tai sakau, man buvau gal dubleriuose, net buvau keletą rungtynių pajungtas, taip tiksliai galiu nepasakyti, ar 2-9 ar ką, bet taip aš prisimenu, kad su Žalgirio marškiniais man tas labiau įstrigęs eurolyginis, bet aišku, didžiausias kelias yra LKL, tai jisai buvo labai stiprus pamatas čia. Kurie prisiminimai tau ryškiausiai iš jaunimo rinktinių laikų, ten buvo tikrai visai nebloga karta ir gerai sekėsi jums? Nu kaip, gerai sekėsi. Mano karta buvo 89, tai didžiausi prisiminimai, manau, didžiausi pralaimėjimai, nes su savo karta taip ir neiškovojo medalį, nors turėjom tikrai gerą komandą ir viską, bet tai medalius iškovojom su metais vyresniais 88, o su savo karta mes, sakau, didžiausias prisiminimas, tai sakau, U20 čempionatas, kai mes iš 9 varžybų 8 laimėjom ir sakau, tikrai puikiai žaidėm gerai ir ketvirtfinalį mes buvom pirmi ir pralošėm Italam, kurie mums paskutiniam sekundėm metė tritaškį nuo lentos, tai tas man dar stovi ir dabar akys ir manau, kaip sakau, iš tų didžiųjų pralaimėjimų gali kažko išmokti. Labas, nepyk, kad sutrukdžiau, bet nepamiršk paspausti subscribe ir like mygtuką. Jaunimo lygį buvai vienas iš esmių Europos talentų, galima sakyti, ar buvo kažkokių pasiūlymų į grandus Europos persikai? Tai kai buvau jaunas, buvo tos pasiūlymų, gal kaip sakau, kaip dabar labai populiaru, buvo išvažiuoti į Ispaniją, kaip dar 16 metų ar 17 metų ten buvo tokios derybos, kur galėjau išvykti, tobulėti ten, bet likau čia, pasirinkau Žalgirio sistemą ir susiklostė taip susiklostė, bet aš manau, kad buvo tų pasirinkimų, bet ateity po to, kaip jau likau čia Lietuvoje, tų tokių išvažiavimų galimybių nebuvo labai daug, bet sakau, kaip kol buvau dar jaunas, turėjau galimybių, kaip gal kitaip galėjau susiklostyti karjerą, bet sakau, nesigailiu, tada atrodė geriausi sprendimai, likau Žalgirio sistemą ir džiaugiuosi, kad esu čia. O į kurį Ispanijos klubą? Ai, nu buvom peržiūrėjo ir Madride, ir buvom ir Barcelona, tai manau, Barcelonas buvom arčiau. Ir kas galiausiai, koks buvo pagrindinis tavo pasirinkimo motyvas? Nežinau, ta prasme, sakau, buvo ten ir treneris nelabai norėjo leisti, ir tėvai dvėjojo, toksai buvo, nu, sakau, toksai kratinys, kur, sakau, 16 metų aš pats nelabai galėjau įtakoti tokius sprendimus ir manau, kad, sakau, aplinkiniai žmonės realiai sprendė apie tavo likimą ir buvo toksai dar tais laikais, aš nežinau, tais laikais toksai, kad nebuvo toksai labai populiarus išvažiavimas jaunam žaidėjui į užsienį. Žalgirį karjeros pradžioj teko pabuvoti šalia tokių rimtų žaidėjų, tikrai, kurie jau tada buvo pasiekę nemažai aukštų rezultatų. Buvo kažkoks vienas mentorius, kuris tave globojo po savo sparnu? Nežinau, sakau, aš atėjau, pradėjau tą Žalgirį savo kelią į tą sezoną, kur tikrai buvo permainų viskas, sakau, šiaip tai mentorius, tai buvo Markusas Braunas, kuris tikrai davė daug tų patarimų, aišku, 19-mečiui atrodė, kad viską žinau ir suprantu ir bandydavau ir klausyti, bet kartais ir savo, tai manau, Markusas Braunas davė daug patarimų, bet buvo tokie žaidėjai kaip Jonas Mačiulis, Dainius Šalenga, Paulius Jankūnas, kurios tikrai buvo sekti lietuviai su didelėm ambicijom, su geru charakteriu, tai buvo tikrai mano, buvo Mantas Kalnietis, kuris buvo geriai žingsnelis priekį, norėjosi lygiuotis į jį, tai sakau, tų pavyzdžių tikrai buvo už ką sekti ir tikrai buvo daug gerų patarimų.
vienas toks išskirtinis sezonas tavo buvo užsienyje, kai žaidė Vokietijai. Kiek stipri šaly tau jautėsi krepšinio kultūra, kanai būtent? Taip, sakau, tai va, aš labai džiaugiuosi, būdamas čia ir LKL, sakau, daug metų žaidžiu ir labsiu laimingas. Ir, sakau, man tas užsienio klubai turėjau galimybių, sakau, bet buvo ar traumų ir dar kažko. Ir po to vėl aš žiūrėjęs, kaip sakėt, jau Vokietiją galę sezoną patyriau traumą, tai po to pagalvojau, gal man jau nelemta ten ir žaisti. Bet šiaip Vokietija man tikrai labai paliko didelį įspūdį, ypač pati lyga, organizacija, aš negalvojau, kad tai... Taip nebuvo, kad Vokietijos lygai yra, ta prasme, ne taip aukštai vertinama, bet sakau, viskas, organizacija, automobiliai, gyvenimas, žaidėjų priežiūra tikrai buvo didelis. Pati lyga labai buvo intensyvi, didelis kontaktas, dideli greičiai, tai man tikrai patiko ta patirtis ir aš, jo, dar gal ateity norėčiau, nežinau ar pavyks, bet sakau, labai gera patirtis. Dėmesio prasme, kartais krepšininkai Lietuvoje sako, kad jiem per daug to dėmesio yra... Sunku kartais net susitvarkyti, gal ir tų komentarų visokių ir panašiai. O nebūna, kai išvažiuoji į Vokietiją, tarkim, kur nėra galbūt tiek didelis dalykas krepšinis, kad gal kažkiek trūksta to. Taip, tai va, apie tą, jo, Vokietijoje, kas ir yra čia taip dėmesys, aišku, užsieniečiam, aš pats irgi būtent užsienietis, tai ten nesupranti ten tų žiniasklaidos dar kažką, tai yra paprasčiau, bet jo, išini į miestą tikrai paprastesnis gyvenimas, tu gali... Kaip sakoma, kaip Vaidas sako, čia ponės, nealkoholinio laus atsigerti, bare nieks nieko nesakys, ta prasme tikrai to dėmesio nebuvo tiek daug, tu jautiesi laisvesnis. Vokietija yra futbolo, man atrodo, šalis, tai futbolininkam yra daug didesnis dėmesys, tai krepšinis jisai yra nuo šaly, bet aš manau, žmonės jie pastebi tave mieste, atpažįsti, pasisveikina, bet nėra tokio didelio, kaip sakau, aplink tave tokio burbulo, kaip čia Lietuvoje, tu krepšininkas, ten pavyzdys, tu negali išeiti į klubą ar ten vėlai pavakariniauti, ta prasme, ten žmonės jie gyvena savo gyvenimą, jie supranta, kad turi savo gyvenimą, ir sakau, man irgi teko su treneriu bendradarbiauti, nes turėjau tokią, kas porą mėnesių grįžti į Lietuvą dėl savo reikalų ir buvo, ta prasme, labai supratingi, išleisdavo iš treniruotės, praskrisdavo į Lietuvą, jokių problemų, visi turi savo gyvenimus, leisdavo į universitetus, į žmonės ten po 2 dienas nuo treniruočių, tai sakau, darbas yra darbas, bet jie suprasdavo, kad aplinkui irgi verda didelis ir stiprus gyvenimas. Bet ir šiaip Lietuvos krepšinio lygoje dabar iš 12 klubų esi rungtynėvęs 7 miestuose. Mhm. Tai liko tik 5, kuriuose nežaidai Gargždai, Jonava, Kėdainiai, Pasvalys ir Utena. Tau pačiam, jeigu reikėtų rinktis kažkurį iš šitų miestų, kuris pirmas būtų? Jonava, ne? Jonava, Gargždai, Pasvalys, Kėdainiai. No, tai dabar ką, žinau, rinkčiausi gal Jonava, jeigu treneris Virgis paskambintų, gal Jonava, nežinau. Bet šiaip tai idėjo, tai daug tų miestų, tos komandos keičiasi, matom vėl dabar nauja tvarka gali ateiti dar kitas miestas, tai sakau. Visų miestų nenoriu apkeliauti, dabar jau 4 metai Klaipėdoje, esu laimingas čia ir bandysiu atstovauti kuo geriau Klaipėdoje, apie kitus miestus dabar negalvosiu. Klaipėdos komandoje esi, nu, jau vienas vyresnių krepšininkų, taip jau gaunasi. Ar pasiėmė kažkokį, vat, kaip minėjai, kad Braunas galbūt duodavo to patarimo, ar pats turi kažkokių tai jaunesnių žaidėjų, kuriuos pasininkai kaip tokius, nežinau, mokymus? Jo, tai žinoma, jau tos patirties yra viskas ir, sakau, praeitą ir tų trenerių, tai matau jaunimą, kur tikrai yra ir pas mus ir perspektyvaus jaunimo ir sudėlėjom su tojais ambicijom ir viskas, tai tikrai aš manau, kad jie gali kilti aukštyn ir norisi jiems padėti. Tai žinoma, yra tų patarimų, vėl įdomu, kartais jie priima, kartais nepriima, bet sakau, aš jau irgi stengiuosi pažinti žmonės, kuris svarbiausia reikia, kaip sakau, krepšiniai, treneriam, kitiem žaidėjam pažinti vienas kitą ir žinoti, kaip yra to žmogaus prieiti ir kaip jam geriausia perduoti informaciją. Tai taip, aš pasikalbu ir su Nojom, ir su Matu, su visais jaunais žaidėjais ir su to pačiu Jogėlą, jau mes jau keli metai, aš jam bandau patarti, sakau, įdomu. Svarbiausia, sakau, tie patarimai keliaudavo ar man, ir aš juos dalinu, bet sakau, kaip žmonės priima informaciją, sakau, kaip jie tai priima ir jie išsaugo. Žinot, kai sakau, ateina, po to praeina, tai svarbiausia, kaip žmonės, tos informacijos gal nereikia daug, bet svarbiausia, kad jie labai ją gerai priimtų ir įsisavintų. Patiko šis video? Daugiau tokių rasi BetSafe LKL TV YouTube kanale. Susitiksim ten.